Ir štai, mėla G, jums trečioji dalis dėl buvusio partnerio. Ir klausite, ką keisti savyje. Gerai. Ar yra galimybė susitikti su buvusiuoju? Vėl mėnulis, nerimas, iliuzijos. Tam tikras iliuzijas jūs turite. Iš karto matau, kad nieko nesikeis. Sukaustimas, praeityje seksualiniai santykiai. Čia viskas atsinaujinti gali. Gali būti šansas atsinaujinimo. Bet tai viskas buvusysis. Bet jisai... Suprantat kaip? Jis šiuo metu komfortiškai gyvena, turi romantiškus santykius su kažkuo, apie praeitį prisimena, taip, bet kažkoks ten jūsų tas sprendimas, sakykime, nepatiko jam. Kas gali gautis? Nu, nieko, išsiskyrimas vėl būtų. Viskas ribuota, ribojimas. Taip galima, tačiau rimto gyvenimo, kaip sakot, kad jis galėtų sielos draugas tapti, aš nematau. Tokio dalyko nematau, matau pas jį yra. Kiti tikslai, jis nori irgi finansų, nori patogumo, nori komforto. Dabar ar pas jį yra kita moteris? Yra kita moteris, va, monetų karalienė. Yra emocijos, seksualiniai santykiai, romantika. Iš tos moters pusės irgi noras yra kurti kažką rimto. Pas jį irgi neatsakingumas tam tikras yra. Nepasiruošimas šeimai visiškai. Visiškai jisai nesubrendęs šeimai. Jisai subrendęs tik tai intimiems santykiams ir smagiam laiko praleidimui. Dabar, ar jums verta grįžti į tą miestą, kur jisai yra? Na, žiūrėkit. Jeigu jūs norite, pavyzdžiui, tapti nėščioji, nėščioji statusas pasikeičia. Nėščioji moteris linksmai praleisti laiką. Tai tokie mainai yra įmanomi. Aistros yra, bet niekas nesikeis. Po to bus nuliūdimas. Nuliūdimas, gudravimas, vėl meilužių santykiai ir paviršutiniška draugystė. Ir jūs tapsite anksčiau ar vėliau jo buvusiai. Tačiau, jeigu jūs kartuosite šitą karminį ratą ir dar neapsižiūrėsite intimiuose santykiuose, jūs galite susilaukti vaikelio, bet su šito žmogumi jūs netapsite visam gyvenimui pora, nes rodo pas jūs ir kita moterį, bet to pas jį ir kita moteris yra. Tai va. Tokia yra situacija ir jeigu jūs norite, kaip sakoma, pakartoti šitą ratą ir nukentėti dar labiau, tai galite, aišku, kišti nosį ten, kur nereikėtų. Dabar klausiate, ką jums reikėtų keisti savyje. Nu, šitą suprantat, kad elgetos korta yra jums. Kurie prasme? Ta prasme, kad jums šiandien jaučiamas yra trūkumas. Padėkit, padėkit, taip noriu meilės, taip noriu vyro šalia, taip noriu va tokio, to sielos draugo, padėkit, išgelbėkit. Einu kaip vargšas pusnyje su šalės, duokit man tą antrą pusę. Atiduosiu viską, ką turiu, imkit iš manęs viską, tik duokit to, ko aš trokštu. Nu va, čia maždaug tokia elgetų pozicija yra. Kai jūs ieškot to meilės, atrodo kaip trupinio kažkokio. Reiškia, jūs
darytumėt didžiausias nuolaidas, kad tik ta, kažkokius trupinius kažkokius gautumėt. Bet ką, kad gautumėt. Tai va, čia reikia jums keisti savyje tą elgetos poziciją. Negana to, maniau ištraukti geresnę kortą. Visą tą elgetos poziciją, elgetavimą meilės. Duokit, sušelkit kas nors meilės. Man taip trūksta meilės, nors vieno kasnelio, vieno trupinėlio meilės. O dar pablogina visą tai šita iliuzijų korta. Fantazavimas. Absoliučiai nebuvimas ant žemės. Kojų ant žemės nėra. Fantazavimas, galvojimas. Toks jausmas, kad atrodo tik romanus skaitot ir romantinius kokius nors ten ar meksiskiečių serialius žiūrėti. Suprantat, tai čia yra toks užsisvajojimas. Čia žmogus mato iliuziją. Jūs... Taip, kaip sugalvojat, susikūrėt paveikslėlį kažkokio tai idealaus vyro, kaip turėtų būti. Ir nu, tai yra toli nuo realybės. Esat kažkokiose tai fantazijose. Fantazijose. Va, svajojate, buvusysis. Fantazuojat apie buvusįjį. O gal atnaujinsiu, aš taip labai stengsiuos ir taip viskas bus gerai ir tada taip mes mylėsim vienas kitą, taip jis bus man ištikimas, taip jau bus atsidavęs, taip jau bus uždirbantis pinigus, taip jau šeimą galėsim kurti ir kokie jau busim laimingi kaip ne vienas žemėje. Nu va čia yra apie tai šita trupučiuką fantazavimo korta ir jums reikia atrodo kaip išmaldos, kaip oro, kaip išmaldos reikia to buvusiojo. Kodėl? Todėl, kad jūsų tebėra užsitvirtinusi iliuzinis pojūtis. Žinot, čia yra korta dar narkomanų, alkoholikų, tokių apsinešusių žmonių korta. Tai jūs kaip apsinešęs elgeta, tebesvajojat apie tai, kas buvo. Nematot realybės ir tas jausmas, kuris tada jums buvo geras ir kaip sako, vežė. Va tada vežė. Kaip reiškia ant kažko, ant adatos sėdėčiau, taip vežė mane, tai aš noriu grįžti prie to, vėl patirti tą jausmą. Ir atrodo, kad tai reikia kabintis į tą buvusį žmogų ir jis jau padarys jums tą jausmą, jums va taip atrodo. Tai ta, čia yra iliuzija, jis niekur jūsų nesugražins, va sena schema. Jūs va, čia yra vieta, ko jūs nematot. Jūs nematot, kad viskas bus kaip buvę. Jūs atrodo pervertinote ir toliau falo korta seksualiniai santykiai. Daugiausiai, kas galėtų būti, tai seksualiniai santykiai. O jūsų vieta krenta, va, karminė korta. Aš ką tik sakiau, įsiversite kažkokius tai vaikas. Gali būti vaikas ir po to busit vieniša. Karminiai santykiai, reiškia, pakartosit, turėsit bėdų, galit tapti neščia, atsiskyrilis toliau, kad krenta atsiskyrusi būsit ir trečią kartą su to žmogumi krenta bokštas. Bokštas yra netikėta griūtis ir planų sujaukimas. Vat ir viskas. Taip kaip jūs įsivaizduojate, fantazuojate ir planuojate, taip su to žmogumi nebus ir ne su vienu žmogumi nebus, kaip fantazuojate. Todėl į santykius negalima įjungti vien aistros ir emocijos. Į santykius turi įjungtas būti pilnavertis komponentas, tai yra logika ir šaltas protas ir analitinis mąstymas. Tai va tai jūs, va ir vėl, iliuzijas, va ką jūs, klausiam dabar, ką jūs turit pakeisti savyje, va tą iliuzinį situacijos matymą dėl santykių, jūs turit pakeisti savyje, būtinai. Tai va toks buvo šiandien jums kortų skaitimas iš trijų dalių, šita paskutinė dalis, kurioje aš su jumis atsisveikinu, jūs apkabinu mielą giją. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu nebebūti tokiose iliuzijose ir fantazijose, nes jos gali jums smarkiai pakenkti. Smarkiai pakenkti. Aš patarčiau iš visų kortų, ką aš mačiau, siekti karjeros nebūtinai šiame darbe arba kitame, susikurti strategiją dėl karjeros. Gyventi tame būte, kur jums perka mama, nieko į tą būtą nesivesti, neužsikrauti savo papildomų. Suprantat, jums atrodo, kad jūs laimę savo užsitrauksit. Jūs lygiai taip pat negalvojat, kad su santykiais jūs užsitraukite savo ir vargo.
Jeigu jau jūs surandat vyruką, tai jums su tuo vyruku turi būti geriau negu be jo. Lengviau su juo negu buvo be jo. Linksmiau su juo negu buvo be jo. Ir taip toliau. Patogiau negu buvo be jo. Ir žmogus į gyvenimą turi ateiti, kad jūs jo gyvenimą padarytumėt geresnį. Ir jis jūsų gyvenimą turi padaryti geresnį. Ir visos emocijos turi būti geros, pozityvios. Ir tarnauti, ir padėti karjeroje, ir padėti finansus, ir padėti sveikatoje. Suprantat? Va šitaip. O vien tam iliuzijoje meilė dėl meilės arba auka dėl meilės, nu, čia yra fantazija tik tai. Reikia žiūrėti realistiškiau, kad nenukentėti. O aš jūs apkabinu, mielagie, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu nebefantazuoti, linkiu racionaliai pirmiausia viską apmastyti, sudėlioti, neina sudėlioti, rašykit ant lapo, realistiškus dalykus, pliusus, minusus, ko norit, ko galit gauti, ko tikitės, bet negalit ir taip toliau. Nu, tada prieš save gal turėsit kažkokį sąrašą, dar bus ramiau, aiškiau viską susidėlioti lentynas, kaip sakoma. Tai aš to jums labai linkiu ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.